Labas vakaras, mėly žiūrovai, sveiki įsijungę šią transliaciją. Mūsų laukia vienareikšmiškai centrinės 22 turo rungtynės tarp Marijampolės Sūduvos bei Panevėžio. Žaidimas labai maloniai nustebino. Čia Benetą perduoda kamuolį arčiau vartų. Romeinas Abranas jau baudos aikštelės prieigose. Geras perdavimas, smūgis ir virš vartų. Čia smūgis iš tikrųjų labai gerai atrodo Sūduvos puolimas ir nebereikalo buvo pelnyti net 3 įvarčių mačius su Kauno Žalgiriu. Čia golas, atmuša kamuolį prie save ir čia nuo Kerlo smūgio apsigynė. Iš tikrųjų gan dviprasmiškai yra priimamas šis vartininkas, bet apie tai kiek vėliau. Nu atsijat, gal Abranas, blokuojamas Abrano smūgis. Ten čia dar vienas labai netikslus perdavimas, Simiro Kerlos. Gropsovas, smūgis iš toli ir nėra įvarčio, nėra viskas. Čia apsiginė prie Simira Kerlo, bet vėl Benetą turi nemažai erdvės, arčiau vartų. Ir čia Abranas, smūgis ir vienas nulis. Romeinas Abranas po puikaus Marko Benetos perdavimo išveda savo komandą į priekį ir iš tikrųjų tiesingas kol kas rezultatas Marijampolėje, netgi nekalbant apie tą neįskaitytą įvartį, kurį pelnė Nikolia Gropsovas. Labai gerai Antonis Kapnidis bei Elivelto. Čia Branas pamušė kamuolį link ant Kololo. Čia blokuojamas smūgis ir virš vartų skrieja kamuolys. Buvo 3 prieš 3. Gropsovas. Va, čia geras perdavimas Kerlo ir šalia vartų skrieja kamuolys. Apsigina. Gražino kamuolį greitai Jefremovas Kerlai. Puikus Kerlos perdavimas. Jefremovas apibėga Krūžiką. Bet per stiprus perdavimas. Nors ne, 2-0! Įvartį mūšio Olivier Romensas po labai gražios Marijampolės Sūduvos atakos. Simiras Kerlas čia atliko precizišką perdavimą Jevgenui Jefremovui ir taip iš pirmo žvilgsnio pasirodė, kad galbūt kiek per stiprus ten yra ukrainiečio perdavimas, bet viską pamatė ten Jevgenas Jefremovas, jog link tolimojo virpsto. Kurgi pamušė kamuolį kaip norėtų, Eliešas kiek atgal. Smūgis iš toli ir Ivanas Kardumas savo vietoje. Elivelto. Perdavimas Sarpongui. Sarpongas gali smūguoti iš toli, dar daro, bet smūgis skrieja pro šalį. Ivanovičius ir Žordanas Ankololo. Ankololo stato užtvarą, bet čia per arti kamuolys buvo Viktoro Golo. Čia Gropsovas, progas smūgiui. Gropsovas ir blokuoja kamuolį Mateusas Bisi. Ir čia šalia vartų smūguoja. Čia fantastiškai įvartį, bet sakyčiau dėl nekompetitingo linijos teisėjo darbo. O čia pavojinga ir 3-0! Žordanas Ankololo trigubina rezultatą po puikaus Čepiaus Meinti perdavimo ir čia jau kvepia triuškinimu ir dar kartą pasikartosiu, kad Marijampolės Sūduva, sakyčiau, žaidžia netgi turbūt geriausia šio sezono mačą, nesuteikia progų varžovą. Labai toli ir tokiose situacijose Mateusas Pisi bando šturmuoti varžovus jėga. Čia netgi ne pats stipriausias. Čia 3 minutės yra pridėtos. Simiras Kerlo laimėjo Rodvikovą. Ir čia slysta Makasis, bet suklaidina šiek tiek Mateusą Pisi. Makasis ir toliau su kamuoliu, smūgis į vartus ir fiksuojama šių rungtynių pabaiga. Robertas Šmitas užfiksavo Sūduvos pergalę rezultatu 3-0. Labai tiesmingas sūduviečių laimėjimas, tikrai gražių stiliumi.